šių metų kovo 29 diena, tai data, kai sukanka 18 metų, kaip Lietuva yra NATO nare. Ir gaila, bet tos vadinamosios pilnametystės sulaukime susidurdami su tikrai nevaikiškomis problemomis ir jos būtų, na, kitokios tikrai nebūtume NATO nariais. Ir mininčią sukakti karo Ukrainoje metu liberalų sąjūdis šiandien kalba apie tai, ar galime iš esmės jaustis saugus būdami alianso nariais ir kokia yra NATO šiandien, kokia buvo vakar ir kokiagi bus rytoj. Ir su mumis šiandien parlamentaras, ateities komiteto pirmininkas, nacionalinio saugumo ir gynybos komiteto narys, profesorius Raimundas Lopata. Labą dieną. Labą dieną. Ir generolo Jonas Žemaičio, Lietuvos karo akademijos profesorius Giedrius Česnakas. Sveiki. Labą dieną. Tikriausiai plačiai visuomeniai tikrai nėra labai gerai žinoma, kad dar 99 metais buvo išleista monografija apie pavadinimų NATO šiandien, vakar ir rytoj. Jos autoriai buvo Raimundas Lopata ir Gediminas Vitkus. Ir na, tai buvo gana senai ir mes nebuvome dar tada NATO norėjusio tik ruošiamės jiems būti, o šiandien jau kalbama apie tokią sukaktį. Kokia iš šiandienos perspektyvų yra NATO ir kokie jį bus rytoj? Gal pradėkime nuo jūsų, Raimundai. Na, galimas daiktas, kad prieš kokius metus Makronas buvo teisus sakydamas, kad NATO ištiko smegenų mirtis. Tai dabar, ciniškai kalbant, reikia padėkoti Putinui. Aišku, kaina žiauri, bet vis dėlto aljansas prabudo, svarbiausia, prabudo senosios to alijanso narės. Matome, kad gana operatyviai apskritai tvarkomasi su valdymu. Matome, kaip valstybės didina finansavimą savo kraštų gynybai. Matome, kaip pagyvėjo operatyvinio ir strateginio planavimo procesai, taip toliau ir panašiai, kitaip tariant, iš tikrųjų NATO atgyjo. Ir panašu, kad šita tendencija nebesustojama. Giedriau, kaip jūs manote, ar tikrai esam pakankamai atgyję ir ar na, tikrai reikėjo ciniškai tariant tos karo kainos, kad susitelktume ir kad pradėtume judėti prie? Sutikčiau su gerbiamu Raimundu, kad taip, tas atgyjimas yra matomas, jis yra tvirtas. Sakyčiau, kad žiūrint bendrai į NATO evoliuciją, tai bet kokiam gynybiniam alijansui egzistuoti reikalingas oponentas, priešininkas, kurio atžvilgiu šitas alijansas ar bet kuris kitas egzistuoja. Ir akivaizdu buvo, kad, pavyzdžiui, po šaltojo karo buvo įvairių idėjų, ar ne, ką su NATO daryti, ir kai mes 2004 metais patys stojame, mes stojame į alijansą gynybai, tačiau pietinės valstybės Europos vėl, na, matė gal kitokį alijanso vaidmenį, gal šiek tiek labiau globalų ar panašiai, bet jau 2014 metais Rusijos invazija į Ukrainą, Krymo aneksija jau paskatino tam tikrą NATO alijanso pabudimą, didesnio dėmesio skirimą būtent rytiniam flangui, iš kurio, kuriam ir kyla potencialiai didžiausias pavojus jų teritorijai iš tų valstybių. Aišku, tada mes matėme tą Prancūzijos prezidento sakymą, kad na, NATO lipti ištiko smegenų mirtis, ir Donaldo Trumpo prezidentavimas buvo labai eksponuojamas tarsi problema, NATO išlikimo klausimas, tačiau NATO jis veikia ne tik pagal lyderių norus, nes iš esmės visos struktūros, net ir Trumpo metu jos veikė, Pentagonas ir toliau investavo ir telkė karinės pajėgas Europoje, nepaisant, kad ir prezidentas numatė mažinti, pavyzdžiui, Vokietijoje karinės pajėgas, tai NATO iš esmės funkcionavo, buvo gal mažiau matomas,
O Prancūzijos tokie pareiškimai, žinant visą Prancūzijos santykį su NATO istorija, na, šiek tiek nestebina, bandė galbūt sutvirtinti europinę dimensiją, sustiprinti Prancūziją savo vaidmenį. Bet akivaizdu, kaip ir 10-ame dešimtmetyje, taip ir dabar rodo, kad na, Europa viena nėra pajėgi pilnai atsakyti ir pilnai gintis, ir tas transatlantinis ryšys, jis yra labai svarbus ir na, jis demonstruoja dabar savo svarbą, sutarimą ir, man atrodo, bet kokios diskusijos apie strateginės autonomijas ar didesnė nepriklausomybė nuo Jungtinių valstybių gynybos ir saugumo srityje jos buvo sudaužytos į šipulius ir mes sugrįžom prie na, NATO stiprybių daugiau negu kad silpnybių. Tai paklausiu paprastai. Tai realiai vienos valstijos rezultatai Amerikoje nepakeistų NATO politikos, eigos ir panašiai, jeigu, tarkim, turėtume vėl grįžtantį kokį nors Donaldą Trumpą. Sunku pasakyti, šiaip vis tiek dar vyrauja ta trumpistinė nuotaika Europoje. Neatsiktinai atsirado strateginės Europos dokumentuose vadinamoji strateginė autonomija. Jis būtent yra susijusi su požiūriu į trumpistinę Ameriką, bet jau ir po Trumpo vis dar ta tezė galioja. Tai, ką tai reiškia, sunku dar pasakyti, daug spėlionių, bet panašu, kad tas skepsis Amerikos atžvilgių nėra išnykęs. Transatlantinė, na, dabar tarsi viskas tvarkoja, vėl pasikartos Putinas suvienijo transatlantinę bendruomenę, bet teisybės dėlė reikia pasakyti, kad tas strateginės autonomijos konceptas niekur nedingo ir netgi Europos sprendimas sukurti greito reagavimo pajėgas 5000, kad ir 5000 žmonių, nu, kažkokio to užsilikusio proceso dalis ir kaip ten toliau rutuliosis, sunku pasakyti, bet kol kas tikrai ta tendencija, kuri išryškėjusi dėl vienybės transatlantinės bendruomenės ir NATO kaip tos vienybės vienas iš garantų yra tvirta. Giedriau, jūs cituojant esate minėjęs, kad Amerikos tarptautinė politika Trumpo laikais buvo tarsi pasivažinėjimas amerikietiškais kalneliais. Kaip vertinate dabartinio prezidento veiksmus, sprendimus, lyderiavimą ir panašiai? Na, sakyčiau, kad dabartinis JAV prezidentas Joe Bidenas, jis yra klasikinis politikas, daug dirbęs šitoje srityje ir jis sugražino tą stabilumą, kurio visi ir tikėjosi, ką buvo galima matyti beje ir NATO viršūnių susitikime 2020 metais. Aišku, sutinku su gerbiamu profesoriumi, kad taip yra to tokio Trumpo baimės, trumpiškumo baimės. Tačiau man atrodo, kad vis dėlto tų institucijų valstybės, deep state ar net tos giluminės valstybės institucijos tiek Europoje didžioje dalyje yra pakankamai stiprios ir jungtinės valstijose ir jos suvokia to transatlantinio ryšio svarbą. Ir aš sakyčiau, jeigu mes šiandien kalbam apie tai, kad Europa duoda, na, Europa tiesiog yra nemažai priklausoma nuo jungtinių valstybių saugumo srityje, tai mes negalim garantuoti, kad ateityje jungtinėms valstybėms nereikės pakankamai stiprios Europos sąjungos galinčios veikti ganėtinai savarankiškai, nes būtent dėl augančios Kinijos grėsmės ar ne, ir vis didesnio poreikio jungtinėms valstijoms orientuotis būtent į kitą vektorių. Tai stipri Europos Sąjunga, kuri yra stipriame transatlantinėme ryšyje su JAV, aš sakyčiau, yra na, mūsų vakarų pasaulio išlikimo sąlyga tokia ateities pasaulyje. Ir aš dar norėčiau tokią kontroversišką temą paliesti, kuri iš tikrųjų žmonėms skauda. Skauda kalbantis tiek su partijos bičiuliais, tiek su kitais bendraminčiais. Tai yra neuždarytas skraidimo erdvė virš Ukrainos. Tai yra žmonių gyvybės iš esmės, ar ne? Tiesioginio to žodžio prasme jau šiandien. Ir na, mūsų Seimas vienbalsiai pritarė rezoliucijai, kurią ragina jungtinių tautų organizacija nedelsiant imtis veiksmų, užtikrinant neskraidimo zoną virš Ukrainos, tačiau vis dėlto NATO poziciją matom kitokią. Kaip jūs vertinate tą NATO poziciją? Ir gal tada pasvarstykime, kas būtų, jeigu mes tokie veiksmai taptų realybę, tai yra uždaryta zona būtų.
nežinau, nuo ko pradėti. Čia yra du aspektai. Yra vienas aspektas, ta, ką jūs sakote, iš tikrųjų, uždarimas oro erdvės. Antras aspektas yra, arba antras kelias, kaip spręsti problemą, yra oro erdvės kontrolė ukrainiečių. Gal galima tada patikslinti, ko tai skiriasi? Kas dominuos oro erdvėje, tas ta oro erdvė ir turės. Tai kitaip tariant, dabar rusams sunku dominuoti, bet jie vyrauja, ar ne? Dėl to ir buvo susijęs, pavyzdžiui, lėktuvų klausimas, ar ne? Čia visi stebėjosi, kodėl garsiai, iki šiol stebėjus, kodėl garsiai buvo susijęs tokie dalykai, bet net techniniu požiūriu labai būtų sunku ukrainiečiams perduoti tuos lėktuvus tam, kad jie įgytų pranašumą ore dėl visos eilės techninių priežasčių. Ukrainiečių pilotai gali valdyti, sakykime, tik migus, ar ne? Migai tie, kurie yra mūsų sąjungininkų, jau NATO valstybių narių rankose, jau yra modernizuoti, kitaip tariant, net skraido ne su tą įrangą. Tai reiškia, tą įrangą reikia išimti, įdėti senasis ir taip toliau ir panašiai. Ilgas labai procesas. Tai ne, aš jau nekalbu apie tai, kad norint, kad ir, sakykime, ir spręstume šitą problemą, ant žemės reikia turėti infrastruktūrą, kuri leistų skraidyti. To dėja iki galo nėra padaryta. Tai šiuo atveju apsispręsta buvo teikti sumanesnę prieš lėktuvinę ginkluotę, na, pavyzdžiui, S-300 kompleksas, ar ne, tai labai galingas iš tikrųjų instrumentas. Na, tiesa, man tikiausiai tik tai tas tam kontekste, kad labai gan daug yra informacijos su ginkluotės specifikacija. O kare, kaip žinia, labai svarbus netikėtumo veiksnys. Tai pasirodžius tyliai tokiems ginklams, tai būtų tam tikra pergalė, net neišovus, taip sakant, iš tų raketų. Tai vienas klausimas. Jisai dėja kol kas yra taip, kaip yra, rusai turi pranašumą ore, o dėl uždarimo oro erdvės, tai čia turbūt yra tas vadinamasis, na, de facto vyksta trečiasis pasaulinis karas. Jo mastas truputį kitoks negu mūsų tokių klasikinių įsivaizdavimų, tai NATO pusė galvojama, kad toks veiksmas sulauks atitinkamos rusų interpretacijos, kuri ves į kur kas rimtesnį susidūrimą. Štai vat, ir matyt, turbūt čia yra problemos esmė. O tos baimės, ar ne baimės, gal pavadinti, nuogastavimai, kad rusai gali ryštis tokiam karo išplėtimui, įskaitant branduolinių ginklų panaudojimą, na, yra vakaruose. Sprendant anglosakso, kaip pastebėjo, turbūt Amerikos žvalgyba bando reabilituotis po nesėkmės Afganistane. Ir panašu, kad jiems kartu su britais neblogai sekasi. Iš tikrųjų, žvalgybiniai pajėgumai panašu labai stiprus šį kartą. Tai viena. O antra, remiantis tai žvalgybiniais pajėgumais, dabar tik tai Lietuvoje pasirodė ta informacija, buvo žinoma, ne šiaip jau prieš kokį gerą mėnesį, kad kiekvieną dieną, po porą kartų, vyksta simuliacijos situacijos. Uždoriausia ratos ir taip toliau ir panašiai. Ir kiek mums yra žinoma, dėja, visos simuliacijos situacijų pabaiga baigėsi branduoliniu karu. Tai štai va, tas matyt momentas ir neleidžia apsispręsti, kaip mes norėtume, kaip norėtume uždaryti orą. Giedriau, gal jūs? Taip, na, aš sakyčiau, čia puikiai buvo išdėsta, kodėl dėl techninių priežasčių ir sakyčiau, kad visuomenės lūkesčiai yra be proto sukelti, kad vat, NATO turi rimtis visus ginti ir panašiai. Aš tik priminsiu, kad NATO yra gynybinis alijansas ir gynybos penktasis būtent straipsnis galioja tik tai. Na, ir NATO, jeigu mato, kad yra galimybė, stengiasi valstybėms, partneriams maksimaliai padėti, bet ji tikrai negali rizikuoti atvirų karų, sakykime, kuris potencialiai galėtų būti ir branduolinis neduok dieve ir šito vietoje. Bet NATO kiek gali teikia ginkluoti, kurie gali valdyti Ukraina, kurie gali priešintis, kurie yra tik tai gynybinės paskirties iš esmės,
ir bando tai užtikrinti. Ir aš sakyčiau, mes kažkaip labai nustojom diskutuoti ir mąstyti apie visus alternatyvius tarptautinės organizacijas ir formatus, ar ne, ir matom tik tai NATO, tai tas pačios jungtinės tautos aktyvizavimas, Europos saugumo bendradarbiavimo organizacija vėl ir ne. Ir o kodėl va, tik tai būtent NATO valstybės galėtų užtikrinti tą neskraidimo zoną. Juk galima iš esmės derėtis ir suteikti galbūt netgi infrastruktūrą ir pajėgumus kitoms valstybėms vykdyti iš, pavyzdžiui, tos pačios Lenkijos ar ne neskraidimo zonos įtvirtinimą. Tai, na, pajokaučiau, pavyzdžiui, Indiją. Apie tokių diskusijų pas mus dėja nėra, bet mes turime matyti, kad tai yra. Kad tai yra galima, nereikia to atmesti. Aš, aišku, gal ne visai sutikčiau su ta teze, kad čia galbūt trečiasis pasaulinis karas, nes aš pasižiūrėčiau į paralelę istoriją į Korėjos karą, į Vietnamą, ar ne, kai viena pusė dalyvavo gan aktyviai, kita pusė netiesiogiai rėmė, toks tarsi netiesioginis susidūrimas, tai ką mes šiaip ir matome Ukrainoje, bet ir tų konfliktų metu pusė suvokia, kad tiesioginis susidūrimas gali vesti į tą branduolinį karą, bet yra kitų galimybių, kaip tu gali paremti vieną ir kitą kariaujančią pusę, tai tą ir bandom išnaudoti, nes na, tikrai būtų, sakykime, sunku kabutėse parduoti galbūt portugalams ar ispanams, kodėl jų valstybės, kurios net neturi branduolinio ginklo ir panašiai, turi rizikuoti potencialių sunaikinimo, ar ne, gelbėdamas Ukrainą ir gindamas. Tai vis dėlto yra tas dalykas, kuris stabdo, turim suvokti ir nelaikykime NATO tarsi panacėja nuo visų konfliktų lygų ir visų sprendėjų. Šiaip, Giedrius susiminė dėl ispanų. Na, ispanai vieni aktyviausių tapo Ukrainos rėmėjų beje. Ir jų ginkluotė pasirodo yra labai veiksminga, labai paprastai valdoma ir ukrainiečiai tikrai džiaugiasi tais vadinamaisiais granatsvaidžiais, kurie iš tikrųjų, na, puikus. Bet aš visą laiką galvoju, kodėl taip ispanai na, tokį dėmesį rytams parodė. Pasirodo, kad iš tikrųjų jų Ispanijoje yra nemaža bendruomenė ukrainiečių, labai vertinami kaip darbštus ir panašiai žmonės. Ir prašau, štai va, toks veiksniukas, o kiek duoda, taip sakant, naudos Ukrainai. Kągi, ačiū už labai įdomias jūsų išvalgas ir pastebėjimus. Nu, daug dėda, kad to de jure nebūtų, ar ne? Dėl de facto galim dar ginčytis, bet svarbiausia, kad to nebūtų de jure ir tikriausiai tam šiandien galim padėkoti mūsų aljansui, kurio nariais esame. Ačiū Jums labai ir iki malonių susitikimų. Su gerai. Viso. Su gerai.